Это одна из тех игр, где мне трудно что-то сказать. А сыграли очень плохо, очень слабо. Всех позиций сыграли мы. Во-первых, я считаю, что игроки полностью не готовы были к игре, потому что из 36 бросков попасть 8, я думаю, что можно больше с ногой набить в кольцо. Ну, мы команда молодая, будем стараться, будем работать. И я думаю, в следующий раз, когда вы после Нового года приедете к нам, мы сможем, может быть, минус 30 вам уже показать. Больше после таких игр нечего сказать. Я могу лучше в гардеробе на них покричать. Я? Большое спасибо. Ну, как и по гол судя тиха, тури Латвии своего команды еще мету тикрой, ну, как те лиги скирясь ир тая породы результаты, если что-то будет. Ar mąstėte, kad tokį didelį skirtumą galite įveikti? Nu, tokio didelio galbūt tikrai nemąstėm, bet nu, pagal viską šiaip ir žiūrėjom ir video, ir domėjomės, kai ruošėmės rungtynėm pagal tai, kaip jie žaidžia Latvijos čempionate. Irgi viena komanda, kaip sakyti, iš apačios lentelės, tai kažkas panašaus ir turėjo būti iš tikrųjų. Lukui yra dabar nugara patemta, vakar treniruotė patempė nugarą ir kaip ir planavom, kad žais, bet jis paskui pasėdėjo, pasakė, kad jam skauda ir kaip nusprendėm, kad iš tikrųjų čia kaip ir viskas aišku, kad jo nebeleisim ir pasaugosim, sakysim. Bet kitos rungtynės priešininkas toks pat. Nu ne, priešininkas yra tikrai rimtas ir ta komanda, aišku, kaip pasakyti, informacijos neturim jokios, tik tai turim tai, kad jų sudėtyje yra 24 žaidėjai, kaip nekeista registruoti. Yra ten visokio plauko žaidėjų, sakykime, ir užsieniečių jie turi, ir serbų, ir amerikiečių yra, Latvijos vienas yra, taip kad kažkokios tokio, kaip pasakyti, skautingo neturėjom iš ko nedarytis ir žiūrėti, bet pagal sudėtį ir žaidėjus, tai yra gan rimtas varžovas. Turėtų būti mūsų lygio. Šiaip nieko nematė, nei vieno rungtynių. Jiems yra pirmos rungtynės va čia su mumis. Nes jie kaip ir atvažiuoja čia ir paskui žaidžia su visais, tada važiuoja atgal. Tai pirmiem teko toks dalykas su kalbant.